Taigi, na kągi, skučiu visi, su jumis sveikinam Sirilas Muškutis ir šiandienas epizodą, kai matot, mes esam Norvegijos jūroj ir šiandieną parodysim aktyvus potuką. Šiandieną gaudysim dvi rušis, tai bus Blue Whiting ir Atlantic Mackerel. Tai va, čia yra dvi pagrindinės žuvis, kurias šitam spote pagausi, dar taipogi būna prašauna viena kita saida. Čia skaičiu yra gan pliusas, dėl to nes visie kanios gaudom, tai kartu ir masto pasidaroma. Tai va. Vien žodžiu, šiandien esu palyginus tikrai gan gilioj dobėjai, esu 75 metrų ir čia tikrai gan toli netgi reikia plaukti. Kai matot, nu, visiškai kitą mapo galą galima sakyti, bet taip tikimimas tikrai labai geras, pasikauna kažkur tai iki 50 žuvų per valandą, bet čia priklauso, žinokit, ir nuo sistemos, aš bent jau nesu ten tų atsirakinęs visokių, kur ten po keli kabelius gali dėti ir taip toliau. Gaudu tik tai su vienu pilkeriu ir viskas, tai va, blue whitingas va štai. 250 gramų, tai sprendžiu šiandieną tai čia per happy hour, dėl to nes pasikelsim kaip tik ir procentų. Tai va, turi tik pogiai įsidėjau va šiandien į pilkerio sistemą taškų, nežinau, atsibodo man čia tiek sėdėti be trofėjų, be nieko, tai galvoju gal pabandysiu. Gal biškį geriau kaipis, tai va, trofėjai. Pilkerio virš 630 žuvų pagavęs esu dar, va, marine jigging rig ir taip toliau, tai tikrai nemažai, ir kai matom, masalas nespėjo nusileisti ir jau paima tos žuvis, tai tikrai čia labai patogus dalykas. Per happy hour čia visai neblogai yra procentų pasikelt, ir ypač jeigu turi ten šiam 5 ar 7, kai ten gali naudoti kelis kabliukus, tai tada iš viso yra super tiesiog, nes labai daug žuvies pagausit ir didelis šansas yra daug procentų gauti. Tai va, pats pagrindinis kibimas, sakyčiau, yra ryte, vakare ir dieną. Naktį kažkaip tai labai nurimsta, bent jau kiek aš bandžiau, tai nežinau, čia galima, kas norit, bandykit, nebandykit, bet vis tiek kimba, gaudysiu šiandieną su pilkeriu, pilkerį sistemą, naudosiu kelis tokius dalykėlius, kuriem jau reikia procentų, taip toliau, vienas iš jų bus, tai nuo 50 man rodos lygi, tai va, štai, kažkur tai kiekiam metrų, tam 5 leidžiu, manau, užtenka. Gaudysim šiandien su pilkeriu rig sistemą, naudosiu 60 kilų valą. Šiaip šitam spote, žinokit, jeigu norit geresnio kibimo, dėkit kokių 30 kilų. Nu, ką galiu pasakyti, aš šiaip biškį bijau, kad kažką didesnį kirsiu ir paskui nelabai galėsiu ištraukti. Tai dėl to užsidėsiu esu biškį daugiau kilogramų tą pavadėlį. Bet taip tai sakyčiau, kad ir 30 tikrai labai gerai bus, dar geresnį kliovą turėsit. Tai va, maslas yra Dapper Pilk 150.07, kabliukų nieko šiandien keitęs, kaip ir buvo, taip ir yra. Štai toksai baltas masaliukas ir palyginus jisai gana mažas, bet tai tokios mažytas žuvis, kai mane blogo nėjo. Tai visai įdomi. Kabliukas yra Cobra SV Original S2/0, Color Beads yra štai toks baltos spalvos ir Kraken Natural Squid užsidėsis už tokį kalmarą. Kaip ir gumo dar man yra, čia yra fillet strip saidos. Pogi gerai tinka ir ta paprasta mesai, kai supjausia tai yra va, ten štai šitą filę. Tai tiesiog pas mane jau pasibaigė, tai teko aš tuos dėti, nes turiu aš jų, tai kodėlgi neuždėjus. Tai va, ir skaitykim, čia yra viskas, su kuo gaudysim šiandieną. Tiesiog žinokit, net nežiūriu, kur aš čia atplaukiu, tiesiog į duobės, sakytykim, vidurį. Kodėl į vidurį, dėl to, nes labai kai būna bangos, išnešioja tave. Ir kartais paskui sugražina, bet jeigu va būsim šone, mane čia kažkur nuneš, jau visiškai kitoj dobė išpės. Jeigu vidurytas tos, jau čia nuneš kažkur tai, ir paskui vėl atgal sugražins. Ir tas pats bus kiekvieną pusę ir nereikės nei išplaukti, nei nieko. Tai dėl to aš bent jau mėgstu dobių viduriukę atsistot. Ir ką čia darau, tai tiesiog pirking taktika. Na, štai tai vadu bum bum, palaukiam biškį, bum bum ir palyginus taip geriausiai pakeimą. Tai va, dabar taškus įsidėjo būtų labai neblogai kokį trofėjų pagaut, nes tie gaudau, kokių nežinau, gal kiam, piam valandų netgi turiu jūrui. Ir dar tik tai vienas trofėjus, tai yra kaskas. Ar pastaruoju laiku labai daug pradėjau jūrui gaudyt, ir kiek bilietų po 5 dienas sunaudoju ir dar neturiu jokio trofėjaus, tai biški liūdna, nu bet ką padarysi. Tai va, būtų labai neblogai, kad ir tą pačią skumurę pagaut, ar ten, na, blue whitingą, nes nėra tie sunkus trofėjai. Skaitos, nes yra vis tiek spotų, visko, bandžiau ten ir kalmarą ilgą laiką pasiaudę, tai nu, kažkaip man nelabai su įsekėsi, pagal, man rodo, didžiausia pusantro kilo galbūt, tai palyginus ne per didžiausias irgi, bet, nu,
bent jau pinigėlius gerai duoda jie. Čia, žinokit, su šito žuvim pinigų nelabai uždirbsit, kokia 300 per valandą taip toliau. Čia jau labiau bandyti trofėjų arba užsikelt procentus, čia jau jūs užrėkit. Tai va, nes taip, tai čia yra didelis šansas pagauti skumrės trofėjų ir blue whiting tas pats. Tai va. Ačiū, čia galbūt biški pakelisiu, gal per gilų čia štai bent jau rūšiai. Taip, tai ten būna valiaidė mastą, R raidę spaudį, jeigu raudono lentelio šonė, reiškia, yra ta žuvis. Tai palyginus tikrai labai paprastai yra pastebėt. Nu va. Ir galima bandyti iš viso leisti iki pat dugno ir neužkimba tada ištraukti arba tiesiog nuo dugno pirgin. Jau norit. Nuo dugno abejoju, kad čia šita žuvis sėdės, nes vis tiek šita labiau tokia seklesnė, seklesniam vandenį mėgstanti žuvis, bet tikrai pasitaiko ir būna nuo dugno. Tai jau vakar taipogi čia ir sardin pagavau. Kelias netgi, tai yra šansas ir šitą pasigaut, va. Da per pilk, 157. Šitą visai neblogą ir silverį duoda, tik tai kad jai spotų nėra, kol kas bent jau. Va, gaudant va šitą žuvis jos ir pasitaiko, taip irgi random visiškai. Tai va. Man žodžiu, bandom tada toliau sėdėt. O, yra žuvis. Gerai. Tuo greitai išsitrauksim, matot va šonė lentelė rodo, raudona. Aiškis, kad yra pakybų žuvis, tai taip ir patikrinam valysdami maslą. Aišku, paskui matosi ir švalo. Jeigu su casting gavo, tai matysis, kai valas leidžiasi, bet jeigu, o, šiek tiek ką tik pakalbėjau. Va, sardin, pagavom, ok. Su castingu, va, matosi, kai valas leidžiasi. Tai jeigu žuvis užkimba, jis tikrai stipriai palyginus pristoja leistis, o su paprasą rytą, aišku, nematysis, nes tiesiog eina valas, bet pačioje rytį nerodo to. Tai va. Nu va, leidžiam vėl dugno ir va, vis paspaudžiu R raidę, pasitikrinu, ar yra žuvis ar nėra. Ir štai va, leisim. Kitol kol paims kažkas arba kokią metrų gylio ir tada tiesiog pilkeliauji, kodėl jų ne. Nu va, ir tada dužai nuo dugno, jeigu nepaima. Taip va, o trofėjus, man rodos, yra lyg ir 850 gramų, kiek esu girdėjęs, tai palyginus irgi ne per didžiausiai, aš pagavęs 800 kažkiek. Trofėjus 8P, man rodos, jo, 80. 800 pagavęs ir dar čia buvo 115 metrų dubiai, štai čia va, kai bandžiau kalmarus pagauti, va, štai turim dar vieną žuvį. Gerai, štai greitai išsitrauksim. Ir pažiūrėsim, kas čia. Tai va, palyginus šiandien gilį dar leidžiam tą maslą, tai blogai ištraukti yra, va, čia mes turim saidą. A ne, polok. Polok irgi čia pasigauna būna, užeina jų banga. Buvau pagavęs neblogų. Tai va, dabar gaunam spėjį toliau. Pabandysiu pasidėt vis tiek dabar darbiškelį, nes ir happy hour man šiuo metu, tai vis tiek galbūt procentų kokių gausim, nes tuoj turėsiu 55, tai atsirakinsiu vėl naują dalykėlį, tai bus Classic Marine Bottom Rigs. Tai irgi visai nebūgai. Dabar labiausiai laukiu po šito, va, 60%. Čia, man rodos, galėsim kelis kablius, man rodos, ar keturis, ne keturis, tris, man rodos. Na, ne keturi šiais, va, šitie ir dar va čia va bus nemažai, tai bus žiauriai patogu. Man rodos lyg ir čia šita sistema, bet žiūrėsim, nežinau. Galvoju, vis tiek reikės ir meškerio kitą pirk, nes šitą tai visur neužteks mum. Reikėsim kur iki kelių kilų laiko, kad galėtume didelius ar masalus mes, ir ten svarelį kokį kilogramą užsidėti, taip toliau. Nu, biškį pakelsiu, galbūt čia biškį per daug nuleidęs aš esu tą masalą. Buvau mėgsta cekliaus paimti ir va. Biškį pakeliu ir matot va iš karto žuvis paimė. Tai va, štai greitai išsitrauksim. Pažiūrėsim, kas čia ar whitingas, ar čia skumri bus šį kartą. O, blue whiting, 154 gramai. Gerai, matant toliau ir gaudom. Nu, suspone, viskas baigiau žvejybą, pagavau 30 žuvų šį kartą. Per valandą, va, happy hour baigis, tai kaip tik, ir taipogi pakėliau iki naujų sistemų, ir man rado šitą, galbūt net sarginau, light boat rods, tai visai įdomi. Ir dabar ta sistema, tai netidoma, kas čia yra. Nes, nu, iš čia bent jau nerodo jokių. Tai va. Using Classic Marine Bottom Rigs. Classic Bottom Rigs. Tai gal čia kažką galim užsidėti ar kažką tokio. Žodžiu, nežinau, reikės įsiaiškinti. Taip, tai eina parduotuvė, kad į kafe užeisim. Taipogi buvo orderis, jau prasidėjau vieną. Štai, 7-8 silverio. Daugiau kaip ir nematau nieko, na bet va.
109 serverių, dar kafe, 107 eina, tai kažkur tai dar 9, tai va, 109. Jo, čia sakau, labiau tokia žvejyba procentam pakelti ir šiaip trofejų pabandyti užsidaryti, ne dėl sidabro, bet kai matot, kibimas tikrai visai neblogas. Tai va, štai galim parduoti žuvis ir taip, tai šitam jau bus tiek. Ačiū, kad žiūrėjote, nepamirštum spausti like, subscribe mygtuko ir sumarysim kitam epizodui. Nežino ir iki.